tokių visokių dalykų yra iš tikrųjų buvę nemažai. Kas dar? Yra daug dėmesio yra skiriama motociklų registracijai. Vadinamoms registracijos lentelėms. Šiandien mes tai suprantame kaip numeris tiesiog. Na, įdomu, kad pagal autovežinių įstatymų įvykdyti taisyklės, tos vežimų lentelės, jos žymėjimas motociklų skiriasi ko ne kiekvienais metais. Vienais metais buvo tarp skaičių ir raidės dedamas taškas, kitais metais tarpas, dar kitais metais kukštys. Todėl šiandien, žiūrint į fotografijas, yra gana nesunkiai. Jeigu pamatai tašką, brūkšnį, tai knygoje aprašyta ta visa schema yra pakankamai paprasta. Trumpai apie motociklininkų klubų sudėtį. LMK įstatuose buvo parašyta, kad motociklininkų klubo nariu gali būti bet kokios tautybės, bet kokios lyties ir tikybos asmenys, sulaukę 18 metų ir turintys motociklą. Tai mes iš tikrųjų matome, kad tai buvo gana liberalus požiūris. 31 metais įvykęs gyventojų draugijų įstatų perregistravimas suteikia daug informacijos, kad pavyzdžiui, Šiaulių motociklininkų klube iš 89 narių 18 buvo moterys. Tai reiškia, jos buvo aktyviai važinėjančios ir turinčios motociklus. Įvairiausios tautybės žymima, randam žinių apie Romos katalikus, žydus, pravoslavus ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, tas pats spektras motociklininkų klubo sudėties, jisai buvo iš tikrųjų labai platus.